va kiek vietos veiklai. Tai po kelionės buvo nuspręsta šimti visus kilimus, nes šlapo čia vanduo. Žodžiu, pasižiūrėti, kiek vietos yra frontsubui. Tai šitą visą nusimatėm, surinkinėjom atgal. Suradom, kur vanduo leidžia, viskas tvarkoj. Audi ratų problema irgi išspręsta. Sudėjom biškį didesnius. Čia Audi vyksta upgrade'ai. Jau net nežinau, kelintą kartą šitą pas mus mašiną upgrade'inasi. Turbūt kokį 4. Tai vėl viskas per naujo. Nauji žemadažniai. Naujai išdėliota sistema. Ir į priekį nusimato frontsubas. Tai dar žiūrėsim, kaip spręsis su stiprintuvais. Viskas ir panašiai persikelinėja akumuliatorius į kitą vietą, nes čia dėsis apačioje žemadažniai, kaip pas mane audiniai. O toliau, kas negirdėjo, mes rengiam audio status SQ taurę. Jinai bus 4-5 dieną prie Kėdainių sodyboj. Kas turit automobilius su sistemomis, gali tikrai registruotis ir žiūrėti. Pas mus yra Facebooko puslapyje informacija visa. Tai kviečiam žmonės, kurie ir norės pasižiūrėti tiesiog tą renginį ir pasiklausyti gerų automobilių. O pas mus po varžybų Švedijos toliau vyksta darbai. Turim naujų produktų, naują sieną beveik baigiam susukti. Čia va toks naujas produktėlis yra telefonų USB keitiklis su maitinimu mašinai skirtas. Tai daugiau kažko tai labai stebuklingo nėra, bet kimbam vėl į darbus, stengiamės pasivyti su projektais, su savo mašinom ir grįžti į darbo kelią, nes nemažai buvo praleista laiko varžybom visom ir panašiai. Tai dabar pasistengsiu įdėti jau daugiau kažkokių tai video iš darbų, naujų daiktų, kokių turim ir panašiai. Va, turim tokius dar nepatestuotus stiprintuvus, visą čia krūvelę dėžučių tokių. Tai sekit toliau, žiūrėkit naujienas ir grįšim gal į ritmą ir keliausim link 10 000 sekėjų.